Gerbėjai Zukristai, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį gruodžio 24 dieną. Dieve, tik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. O Kristau mus atpirkusis, Tėvo Sūnaus vienatinė, prieš pradžią tu vienintelis užgimęs neapsakomai. Tu tėvo spindėsi šviesa, tu mūsų amžina viltis, tarnu tau siunčiamas maldas, visam pasaulį išklausyk. Šaltinį gelbstintis atmink, kadais iš nelytėtosios šventos mergelės gimdamas mūsiškį kūną priėmėjai. Tad ši diena te liūdėja, kasmet atsikartojanti, žengiai pasaulio gelbėti nuo Dievo sosto aukštojo. Todėl visa kūrinyje, čia žemė, jūra ir dangui, džiaugsminga giesmė šlovina, kurėje siuntusi tave. Krauju šventuoju atpirkti, tau naują giesmę giedame. Bus palaiminta diena, kurią mums viešpats užkime. Tau iš mergelės gimusiam te būna viešpatė garbiai, su tėvu ir gaivintoje, dvasia per amžius, amžinus, amen. Išaukštintas taikos karalius, jo veidą išvysti trokšta visa žemė. Išaukštintas taikos karalius, jo veidą išvysti trokšta visa žemė. Šlovinkite viešpatį, kurį jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatės vardą. Tebūnie pašlovintas jo vardas, dabar ir per amžius. Nuo saulėtikio iki saulėlydžio, tebūna pašlovinamas viešpatės vardas. Virš visų tautų išaukštintas viešpats, jo garbė aukštesnė už dangų. Kas prilygsta viešpačiui mūsų Dievui, kuris aukštybėse viešpatauja. Bet ir lenkiasi, kad pamatytų, kas dangui ir kas žemėj. Jis pakelia silpną žmogų iš dulkių, ištraukia elgetą iš šiukšlyno. Kad pasodintų su kilmingaisiais, su savo tautos didžiūnais. Be vaikai moteriai namus jis suteikia, laiminga vaikų motina ją padaro. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Išaukštintas taikos karalius, jo veido išvysti trokšta visa žemė. Jis siunčia savo žodį žemėj, ką jis įsako, tas greit ir įvyksta. Jis siunčia savo žodį žemėj, ką jis įsako, tas ir įvyksta, greit ir įvyksta. Šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink savo Dievą Zionę. Jis jau stiprina sklaščius tavo vartų, tavo vaikams suteikia palaimą. Įtvirtina tai, ką prie tavo sienų geriausiais kviečiais tave maitina. Siunčia savo žodį žemėj, ką jis sako, tas greit ir įvyksta. Apkloja žemės sniegu tartum vilna, šalna lyg pelenus beria. Meta krušos ledus kaip kasnius, kas gali pakelti jo siunčiamą speigą. Pasiunčia žodį ir ledai sutirpsta, liepia vėjai pūsti ir vanduo srovena. Jis paskelbė savo žodį Jokūbui, savo įstatus ir įsakus Izraeliui. To jis nepadarė jokiai kitai tautai, ne viena jo įsakų nežino. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jis siunčia savo žodį žemėj, ką jis įsako, tas greit ir įvyksta. Žodis iš aukštybių prieš visus amžius gimęs iš tėvo, šiandien apiplėšė pat save dėl mūsų, tapdamas kūnų. Žodis iš aukštybių prieš visus amžius gimęs iš tėvo, šiandien apiplėšė pat save dėl mūsų, tapdamas kūnų. Jėzus Kristus, eidamas Dievo prigimti, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu. Bet apiplėšė pat save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klausnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš visų vardų. Kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemę. Ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų, Jėzus Kristus yra viešpats. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Žodis iš aukštybių,
prieš visus amžius gimęs iš tėvo, šiandien apiplėšė pat save, dėl mūsų tapdamas kūnu. Skaitinys iš laiško Galatams. Atėjus laiko pilnatvė, Dievas atsintė savo sūnų, gimus iš moters, pavaldų įstatymui, kad atpirktų esančias įstatymo valdžioje ir kad mes įgytume į vaikystę. Šiandien sužinosit, kad Viešpats ateina. Šiandien sužinosit, kad Viešpats ateina. Rytoj pamatysit jo garbę. Kad Viešpats ateina. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Šiandien sužinosit, kad Viešpats ateina. Kai užtekės saulė, išvysite karalių, išeinant iš tėvo, tarsi jaunikį iš savo miegamojo. Kai užtekės saulė, išvysite karalių, išeinant iš tėvo, tarsi jaunikį iš savo miegamojo. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kai užtekės saulė, išvysite karalių, išeinant iš tėvo, tarsi jaunikį iš savo miegamojo. Šlovinkime Kristų, kuris apiplėšė pat save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapo visko panašus į mus, išskyrus nuodėmę, karštai tikėdami į jį, maldaukime jo, savo gimimu padėk atpirktiesiems. Atėjęs į pasaulį, tu pradėjai pranašų žadėtąją, naująjį amžių, duok savo bažnyčiai nuolatos atsinaujinti. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Tu prisijėmė žmogiškai silpnumą, bukakliems šviesą silpniems silpnybę, nuliūdusiems paguodą. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Tu gimiai vargšas ir nusižeminęs, pažvelk į vargšus, juos mylingai paguosk. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Gimdamas žemėje teiki visiems savo džiaugsmą, kurį žadėm žinybę, džiugink mirštančių iširdis viltimi, kad jie atgims dangui. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Tu nužengi į žemę, kad visus nuvestum į dangų, priimk mirusiusi savo garbę. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Savo gimimu padėk atpirktiesiems. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Dieve, tu kasmet mus džiugini atpirkimo laukimu, duok visą širdimi priimti tavo vienatinį sūnų, kaip atpirkėją, kad be baimės pasitiktume į pasaulio pabaigoje, kaip teisėją, jis būdamas Dievas, su tavim ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir tu nuvedai amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.